rimtesnio vaidmens. Dualą neturėjo ir dabar jau pavasarį sugrįžta į Lietuvą, tačiau į Pasvalio klubą. Pagerėjęs buvo jau ir jo pataikymas iš trijų taškų zonos, kas aišku vis tiek netiksliai. Tačiau kamuolį atsikovoja, šiaip ne taip pasvaliečiai, kad Dimas Džekas nėra ir iš šios situacijos taškų žalgi. Antroji bauda jau ir gauna bloką nuo Kodimo Džeko. Kodimo Džekas parodo, kad gali greitai sujudėti kojomis, o dabar koks neatsakingas perdėjimas. Antrą kartą praktiškai identiškai. Sudarevičius niekur neskuba. Plus 11 turi Žalgiris, pasvaliečiai gali sumažinti atsilikimą iki Vendženglių. Sudarevičius drąsiai iki galo, tačiau drąsą iš karto atima Kevarius. Danielius prie savęs turi Adą Šimonį po susikeitimo, tačiau ir vėl Žalgiris nesiunčia kamuolio į pranašumo situaciją, o Kevariusas Heisas vienas prieš vieną susitvarkas. Aktyvi Žalgirio gynyba perimetre, Darylas Duala suranda Sidarevičių 6 sekundės atakai. Sidarevičius užstringa ir vėl sutankintoje Žalgirio gynyba sezonu ir na jo karjeros kreivė dar tikrai gali šauti į viršų. Čia Žalgiris vėl atsako rezultatą. Oskas vėl gerai užsiima gynybinę padėtį ir nusiima. Šie atšokusi kamuolį iki Vienženklio gali mažinti atsilikimą svečiai. Ir patys pasvaliečiai atrodo pajutę, kad galima žaisti šiandien. Pieno žvaigždės. Nuo Luka Lekavičių tuo tarpu gynyboje prižiūri Artis Atė. Kevariusas Heisas. Galėjo būti. Heisas kol kas. Ši intriga atrodo per daug čia Kaune nekvėpėjo. Kevariusas Heisas. Pašaudintas vienas varžovas, o vėliau jau pražanga Johnsonui. Man buvo pelnyti per du kėlinius, dabar kol kas tik 7. Ir vėl, tik vieną baudą iš dviejų pataiko Heisas, tačiau Žalgiris ir vėl atsikovoja kamuolį puolime. Jau 10. Antrasis šansas ir čia Deimas. Vėl 2-2 su Tomu Lekūnu. Per Lekavičiaus iškeltą ranką metimas iš toli netikslus. Kevariusas Heisas pasiima šį kamuolį. Žalgiris saugo plus 14. Ir gerą įspūdį komanda atsilikinėja, bet jau antrą bloką duoda panašią situaciją. Prieš tai tai buvo Lekavičiaus. Antras pagal rezultatyvumą žaidėjo Žalgirį. Arlauskas. Opa, čia per drąsį. Arlauskas pabandė Kevariusą.